kaip jūs tvirtai laikysitės, kurioje vietoje, ar jūs nepasirodysit tokie pat politiškai nekompetentingi ir paleisit tą iniciatyvą? Iniciatyvas taiga atsidūro jūsų rankose. Ar supranta šitą jūsų kolegos? Karbauskis, ar supranta tai vat, socialdemokratai, Blinkevičiūtė? Ar jie supranta, kas įvyko? Labai sudėtinga, aš pasikartosiu, tiesiog gal truputį papildysiu, ta prasme, kad yra 5 frakcijos. Iš tų 5 frakcijų pažiūrėkime vadovai. Pas valstiečius frakcijų vadovo nėra. Jie tokie kaip ir turi bėgti atsiklaus kažkur. Taip. Pas darbo partiją vadovo nėra, jie kartais priima sprendimus, bet to gauna per galvą ir iš karto atsitraukia. Ir grįžta atgal. Suprantam. Mhm. Dabar pas socialdemokratus vadovo nėra. Ir vėl kažkas, kaip sakant, nuo užpakalinės sėdynės pradeda vairuoti. Tik taip pas regionus, regionų partija, šiuo atveju, kur sprendimus galima priimti čia ir dabar, ir reiškia pas Vardan Lietuvos Skvernelį, iš tikrųjų, kur galima priimti sprendimus čia ir dabar. Ir man ta prasme, aš ką norėčiau pasakyti, kad galbūt frakcija ir susitars, kad reikia laikytis, bet kažkur pas pavyzdžiui, Uspaskichą, pasikvies Landsbergis ir pasakys kažko. Arba taip. Dar kažką. Suprantat? Ir jisai pasakys darbo partijai einat. Tos nesąmonės. Suprantat? Karas Ukrainai, sakys. Jo. Einat balsuot. Lygiai taip pat, kaip aš kalbėjau apie vidmainystę pas socialdemokratus. Nu, susitarėm vieną, daro kitą. Tai čia jau yra turbūt tas toks partinis galbūt braižas nuo pat istorijos pradžios galbūt, nes ir mes kaip dar turėjom tą atskilimą, reiškia, turėjom, reiškia, vadovybę ir išeivius iš socialdemokratų, mes irgi tą patį jautėm jų vadovavimo stiliuje. Taip kad man tas labai irgi žinoma ir aišku. Tai šitoj vietoj, kaip atsakyti jūsų klausimą, ar mes išsilaikysim, aš labai tuo norėčiau ir kažkur toliai pasąmoniai tikiu, kad taip gali būti, kad tos stiprybės gal atsiras ir tiems vadovams, kurie vairuoja nuo užpakalinės sėdynės, ar ne, kad jie kažkaip tai gal ir atsilaikys tom pagundom arba tiems siūlymams arba grasinimams arba dar kažkokiais dalykais, tai suprantat, kad netgi ir prieš opozicijos vadovus arba žmonės, tie patys principai gali pradėti veikti jau dabar, atėjant rinkimams irgi. Taip. Kūrimos istorijos arba dar kažkas, tai pasitelkiami įvairūs žurnalistai, žurnalistiniai tyrimai, kaip mes turime. Kriaušio anatomijos. Jo, ir taip toliau, ir taip toliau. Kai mes irgi dabar turim, sakau, tą patirtį. Tai jūs apdergia lygiai taip pat. Taip, jūs, kai paima kažkokį tai faktą, po to aplipdo kokiam nors nesąmonėm, ir po to uždeda absurdą, ir pateikia kaip gerą dalyką, tai suprantat, tai ir po to žmonės jau nebesusigaudo, iš tikrųjų priima kaip tikrą, tie, kurie paprasčiau tokie, kur priima taip tikinti žmonės. O aišku, tie jau profesionalai iš karto atrenka, bet ir kaip yra. Tai reiškia, šitas, ta artilerija, tikrai bus įjungta, taip kad ir atsakyti jums vienareikšmiškai klausimą, ar jūs atsilaikysit, ar jūs ten stiprus, aš tikrai negaliu.